Padauginkit, nuimkit perteklinį kiekį ir vos suvilginkit antakiukus, kad tai būtų labai subtilus antakių koregavimas. Aha, neužkliūkit. Ir lygiai taip pat labai lengvai suvilginat. Mano asmeninis patarimas, visą laiką šukuokit plaukelius į viršų. Bręstant, mūsų kai kurie plaukeliai nori kristi žemyn. Ir jeigu mes šukuosime viršų, leisim jiem užsifiksuoti viršuje, bus labai patogu turėti tą liftą arba atviro voko pozicionavimą. Tai aš siūlyčiau tikrai apsiriboti, tiesiog stenkitės į viršų šukuoti antakiukus. Kažkas eina su pieštuku, kažkas su tušiuku, gerai, puiku. Kam reikia, pagalvokit, nes tušas liečia tik tai pačius plaukelius. Jeigu yra kažkoks odos lopinėlis, kuriam reikia korekcijos, visgi pieštukas yra tikslesnė priemonė tam darbui atlikti. Sekantis veiksmas leidžiamas žemyn. Ką mes darom? Mes pasiemam mūsų platųjį šešėlį. Mes rinkiniuose turim 3 šešėlius. Tas platusis, jis vadinasi platus ir purus. Platusis ir purusis. Platusis ir purusis. Ir pasiemam mūsų šešėlį, kuris vadinasi biskoti. Puikiai atsimena, tai yra nuostabi spalva ir neturi, tai yra matinė spalva, neturi blizgučių. Ir su biskoti atspalviu mes dengsim abiejų akių, nes čia simetrija turi būti, dengsim judamąją voko dalį. Kas tai yra? Tai yra nuo blakstienų iki gilinimo arkos. Visą judamąją voko dalį mes dengsim su biskoti. Pasiimkit, jeigu yra galimybė, nukratykit, kad perteklinis kiekis nukristų ne ant voko. Klausuojas, trys. Ir švelniais judesiais dengiam judamąją voko dalį. Šitas veiksmas yra labai svarbus, nes kuo tankiau mes užmaskuosim arba padengsim šešėlį, tuo ilgiau išlaikysim šešėliko tvarumą ir švarų žvilgsnį. Tokiu būdu jūs galite pagalvoti, kiek į viršų jūs norite auginti tą šviesų šešėlį, nes nuo to priklausys jūsų voko atvirumas arba tos padidintos akies pozicionavimas. Tada, kai mums reikėtų didesnį voko. Neišeikit į kauliuką, tiesiog per judamąją voko dalį ir labai svarbu, jeigu yra poreikis, vidinis akies kampas lygiai taip pat turi būti pažymėtas. Merginos, manau, kad mes jau einam. Vienas kabelis. Sekantis šepetėlis, kurį mes naudosim mūsų kirstą teptuką, kuris puikiai kirsta, tai yra fluffy, taip, kuris turi tokią briauną labai patogią, su ją labai smagu išdirbti gilinimo linkę, tai mūsų akydobė, kitaip galima. Ir tam mes naudojame mūsų kitą šešėlį, matinis Desperaus, ir pasiemam nedidelį kiekį ir į gilinimo arką, tarsi norėdami padidinti akies voką, jo labai gerai matėsi, mes dengiam mažais judesiukais ir labai tvarkingai išretušuojam. Negalim pradėti retušuoti iš karto, mes turim padengti, tarsi, kaip aš sakau, prilipdyti ir paskui švariais judesiais per akydobę mes retušuojam. Kodėl negalim retušavimo pradėti iš karto? Todėl, kad šešėlio pigmentas tiesiog nėra patalpintas, tarsi įsuktas į odą. Šitą vietą mes turim labai gerai išretušuoti. Tvarkingai. Gerai. Vertinu jūs, mergaitės. Sėskudų nebus. Gerai. Šitą darbą jūs galite atlikti labai greitai savo namuose ir parodyti savo klientui, tai pasidaro labai nesudėtingai. Sudėtingiau bus dabar su akių pradegimu. Gerai. Svarbiausia šičia vadinasi voko modeliavimas. Mes išmodeliavom voką tam, kad jis atrodytų skaistesnis
Sekantis veiksmas pasiema mūsų juodą nuostabų pieštuką, kuris įsviestas tepasi. Ir čia kiekvienas iš mūsų gali atsižvelgdami jeigu darot save į savo voką arba į klientės voką, pagalvoti, kurio storumo ir ilgumo mums reikėtų būtent šiam momentui. Nes gal mes keliaujam kur nors į vakarėlį, kuriame yra labai didelis reikalavimas išlaikyti tą ilgą, iškilingą akių pravedimą. Gali būti. Bet jeigu tai yra dieninis, norit paklausti kažko? Laukiam, tai darykit. Mes atliekam ploną liniją prie pat blakstienų su dalinė išorinio kampo pravedinime tokiu štrichu. Labai nedidelė. Tai čia priklauso nuo mūsų voko ir nuo mūsų vietos, kur mes dėvėsim mūsų pravedimą. Visą laiką siūlyčiau pravedimą pradėti ne nuo pat pradžios. Žinote, dėl ko ne nuo pat pradžios? Kaip jums atrodo? Gal kažkas bandė, tai nesiseka. Tai čia galbūt yra klausimas, ar teisingai dengiat. Pieštukas yra dengimas, tarsi matot, stačia linija, ne taip. Tam, kad jis maksimaliai priliptų prie blakstieninės linijos, pradedam nuo viduriuko arba nuo išorės ir tik tai paskui sugrįžtam į pradžią. Nes pradžioje, jeigu mes patalpinsim pieštuko liniją pradžioje, mes tikėtina gausim ją labai storą, labai intensyvę. Ir jeigu yra poreikis, keisti į voką, kad prieitumėt prie pat. Ir tada sugrįžkit, taip pat išraiškingai. Mano patarimas, sakiau, šiandien dalinsiuos, niekada nebūna taip, kad iš vieno judesio jūs gausit nuostabią liniją. Dėliokit mažai žingsniukais, tiesiog iš mažų štrichinių linijų jūs sudėliojat visą tą gražią vientisą liniją, kitaip nebus. Manau, kad jeigu tokią schemą jūs parodysit jaunesniai merginai, kuri tikrai geba, nori būti išlaikyta trende, jinai sakys, aš noriu daugiau, aš noriu ilgesnio pravedimo, storesnio pravedimo, grafiškesnio, tai yra normalu. Tikrai bet koks pravedimas yra adaptuojamas pagal tai, koks yra amžius, kokia yra vieta ir ką mes norim paruošti. Man būtų patogiau veikti. Gerai. Ok, dabar išraiškingas pravedimas turi būti nepamirštas ir blakstienos turi būti paliestos. Tai su mūsų naujuoju tušu mes pereinam lengvai per blakstienas. Jis yra labai tankus, sugebantis kiekvieną blakstienytę apvilkti ir nesudėtingi. Tušas. Ir pagauti vieną dalyką, kurį aš tikrai norėsiu. Jeigu yra poreikis, jūs galite ir dažyti ir apatinės blakstienas. Tačiau kalbant apie išraiškingą liniją į viršų, tą pravedinę liniją, ne visą laiką yra patartina sunkinti apačią. Tai pagalvokit pagal voko formą ir pagal tai, ar geba išdėvėti, ar geba išnešioti tą apatinių blakstienų dažymą. Ne? Kaip jums sekasi dažymas? Labai gerai. Finish. Gerai. Tai dabar pereinam, kaip aš sakau, leidžiamės žemyn. Ir dabar mes turim pasiimti mūsų nuostabų šepetėlį, kuris turi lygiai taip pat tokią briauną. Ir aš parodysiu, kaip skirtingom briaunom mes galim patalpinti skirtingą veiksmą. Jeigu mes norim atlikti modeliavimą, kurį mes atliekam su mūsų lede produktu, mes jį turim šičia, mes atliekam tą aukščiausią vietą,
pasiemam nedidelį kiekį, visą laiką įmuškit per dantelį arba nukratykit, kad jo perteklinis kiekis tiesiog nepasiliktų ant odos. Ir labai gražiai nuo išoriausio kampo, nuo išorinio kampo persilynė į lūpų kamputį. Bet čia yra labai daug taisyklių. Lūpų kamputis kartais pas mus būna, aš sakau, su amžiumi, dėl kitų priežasčių nusileidęs. Tai dabar tendencija yra truputį kilstelti tą modeliavimo liniją ir tai nėra blogai. Svarbiausia, kad modeliavimo linija nebūtų aukščiausioje vietoje, nes tenai tikrai taip niekada nebūna. Modeliavimo linija tai yra įdurbinė linija ir čia nėra mačiausias vietos, čia yra tik iškiliausia, ne? Tai švelniais judesiais pamodeliuojam. Labai svarbu, kad jūsų judesiai būtų kuo tankesni ir leidęs įdėti daugiau retušavimų. Tai yra minkštą pabliūrinimą. Puiku. Sekantis veiksmas. Kita pusė, nepamirškit, kad viena pusė, kairioji, turi būti tokia pat kaip ir dešinė. Ne? Negali būti. Repetuojam, darom. Turi būti. Turi būti. Nes tada jūs gausit labai įdomų kubizmo pilną veidą. O mes visgi kalbam apie harmoningą veidą, ne? Ir turim. Jeigu yra poreikis, su late produktu jūs puikiai galite atlikti ir nosies modeliavimą. Jeigu taip yra aišku, pasirinkit truputėlį mažesnį šipetėlį. Tiesiog tam, kad galėtumėte išgauti geresnės linijas. Dabar su plokščia vieta, tai būtent su šitą plokščią vietą mes pasiemam mūsų švietėjimo pilną priemonę, tai yra atleist, įmušam, per daug atiduodam, per daug nebūna, žiūrint, kur mes einam. Tai va, tai jeigu mes einam vakarui, mes galim leisti savo daugiau tos spindesio patalpinti sluoksniuojant. Bet jeigu tai yra diena, apart spindesio niekas mūsų nematys ir negirdės. Tai galbūt geriau akcentuojant tai, ką mes kalbam, o ne tai, ką turim. Taip, nereikia renginys tikrai yra apie spindėjimą. Taigi, patalpinam ant iškiliausios vietos. Ir mūsų iškiliausia vieta yra išorinėme kampe, truputuką liečiant vidinę pusę. Svarbiausia, neužlįskit ant zonos paakiuose. Gleiskio atspalvis yra ne visai apie šviesumą, yra truputuką tokios šampaninės spalvos, kuris suteikia labai gražų spindesį ir kartu tokią lengvą įdegą, jeigu tai yra žmogus šviesios spalvos. Gerai. Gerai. Turim. Gerai. Čia tylioji komanda, čia netylioji komanda. Ok, turim. Tai ką? Paskutinis žingsnis nuo viršaus leidžiantis žemyn, mes atliekam mūsų nuostabiuoju. Dievinu šitą pieštuką ir šiaip iš tikrųjų man neužtektų ir vieno, bet vis tiek pasiimsim būtinai restiletą. Pasiemam pieštuką, nepamirštam, kad tiksliai delikačiai linijai mums reikalingas drožtukas, kuris visą laiką yra kitoje pusėje. Tai esant poreikiai tam, kad linija gautųsi kuo gražesnė, kuo tikslesnė, mes turim visą laiką galąsti. Nauji pieštukai jie ir taip yra. Taip, pirmas judesys, mes paryškinam mūsų kupidono, vadinamą yra arką, ne, ta V varnelė, kitaip sakoma. Aš žinau, kad mūsų modeliukai jau iš anksčiau žinojo, reikalauja putlesnių lūpų. Viskas yra ok su tuo. Kas norit, galit padaryti ryškesnes, aukštesnes. Nu, aišku, reikia nosies, vis tiek išlaikykit tą subtilumą. Paskui apačioje, tam, kad suprastumėm, kur mūsų yra apačia. Ir taip, aišku, irgi nepaleiskit klientis. Taip negražu, ne, pasauliui. This is not the final version. Ir dabar, jeigu mes norim putlinti lūpas, mūsų judesys eina iš išorės į tą V varnelės vietą. Jeigu atvirkščiai, yra tokių moterų, kurios nori truputėlį numažinti tų lūpų putlumą, tai tada iš viršaus žemyn. Tokie yra judesiai. Tai paklauskit savo modeliukų, ko norėtumėt. Dainuoja bėgiaugai. O, ok.
mažais štrichiniais judesiais, neveskit vienos linijos ištisinės, nes tikrai užsikabinsit ir gausit taip, kad jūsų linija bus ne vienisa. Tai mažais štrichiukais, paskui, jeigu yra poreikis keisti kitos, suprastume, mažais judesiais ir mes gausim apatą. Dabar apačioje. Išoriniame kampe lūpų visą laiką būna daugiau raukšlyčio apatinėme. Tai jeigu yra poreikis, truputį patinkit. Arba leiskit klientai prasižioti irgi geras dalykas. Didesniam patvarumui yra patartina įvesti pieštuką į lūpų kontūrą. Tai galim tai padaryti vos paviršinį keliauti. Ir šiaip čia yra būdas pieštukinė technika, kurią aš labai mėgstu. Jeigu po ranka jūs neturit kažkokių lūpų dažų, o turit nuostabų lūpų pieštuką, jūs galite gauti fantastinį lūpų atspalvį, pasinaudojus vien tik pieštuku. Labai gerai dabar disonuoja, paanklina. Nepamirškit, kad jeigu lūpos sausos, jūs prieš tai turėtumėte pasiruošti ir labai gerai jas sudrėkinti, nes pieštukas nori, nenori, jis gali užkabinti tam tikras išsausėjusias vietas. Ir paskutinis veiksmas, mes pasinaudojom mūsų, kaip gali nesusigundi, ačiū už tai, kad nubalsavote šitą makiažą. Tai yra nuostabus produktas, žiūrėkit, kaip tai šitą tobulas. Ir aš kaip žinodama, mergaitė aplinkui. Gerai, mergaitėm aš išdalinau tiesiog lūpų teptukus. Yra patogiau pasinaudoti teptukais, bet jeigu jūs naudojate savo, jūs galite tiesiog savo ant lūpų tepti, iškart iš lūpų dažų tokį dalyką pasiėmat. Ir būtinai labai tolygiai, labai gausiai. Matėte, kiek kartų aš ėmiau? Aš žinau, kad kai kurios merginos taip pasiėma, išteplioja, va toks gaunasi lūpų atspalvis. Ne. Aš pagalvoju, kad jūs keliat ranką. Ačiū, kad filmuojat. Gerai. Ir labai tankiai, labai gausiai kiekvieną klostytę jūs turit užpildyti mūsų redstileto matinio lūpų dažų. Su pieštuku tai yra fantastiškiausias kombo, kaip dabar sakoma, kaip sudarė gaunasi ombre, labai trendinės, tikrai tamsesnė kontūra ir šviesesnių lūpų. Šiaip nereikia kompanijoje, jeigu jūs turit fantazijos, jūs galite tiek prikurti nuostabių dailinių ir kalbant ne vien tik apie makiažą, jūs galite ir puikiai žinoti ir dailinę rutina jūsų gali būti labai įvairi, jūsų unikali, tai kas būdinga tik tai jum. Ir labai dažnai moteris kažkodėl pribijo raudonos spalvos, dėl to aš labai džiaugiuosi, kad jūs nubalsavot, nes galvoju, kad raudonos spalvos aš ne man. Nu, gal kažkam gerai, bet ne man. Tai šitoj vietoje galiu pasakyti, labai mėgstu visą laiką apie tai kalbėti, kad raudonas atspalvis, jeigu tai yra klasikinis atspalvis arba teisingai parinktas klientį pagal jos odos tipą, visą laiką pagyvina išvaizdą. Aišku, ją reikia tą atspalvį, tą lūpų dažą prižiūrėti. Jeigu jūs kažkur išėjat, kažkur dingo tas kiekis, tai jūs turite visą laiką paryškinti. Bet raudonas atspalvis yra vienas iš seniausių moteriškų ginklų, kuris tikrai geba atlikti labai didelį darbą. Ir jūs net nežinosit, kodėl įdomiai mane visi žiūrėjo, dėl to, kad jūs raudoną lūpų dažo. Tai, kaip jums sekasi, merginos? Puikiai matau. Kažkas strimina? Gerai, nepabijokit, užpildykit. Kartais lūpų dažų seminata, apskritai lūpų dažų tekstūra yra tokia truputį kokybesnė, reikia daugiau užkalyti. Ir aš dabar pamačiau, kad pasisukėjau. Ir aš kad čia parašyčius. Jo, pasidarė. Puiku. Nieko. Kokios visas gražios. Ir visos kokios skirtingos, ne? Tarsi tie
patys veiksmai, bet mes visi esam labai unikalūs, labai savitos ir kiekvienam pritaikius tą schemą mes galim gauti visiškai skirtingą makiažą. Fantastika. Tai ačiū Jums labai už dėmesį.